Penktoje vietoje šventė Šiauliuose pratęsė Evaldas Šaulys ir Akimas Raitas. Lyg Šaulio fokusų tą vakarą dar būtų maža. Štai ir Sabonio tikslumo perdavimas saldainis. Kažkai Šaulys, koks jo perdavimas Akimui Raitui per nugarą. Ir įspūdinga šiauliečių ataka. Taip, šiauliečiai jau mėgaujasi, dabar žaidžia žiūrovams. Atkrintamosiuose senų įpročių neišsižadėjo Slava Bobrovas. Pieno žvaigždžių polėjas sulaukęs mega perdaimo iš Trevono Hjūzo vėl laužo Pasvalio arenos inventorių. Kokį perdavimą kiša po lentą Trevonas Hjūzas iš viršaus Slavka Bobrovas. Tęsiame istoriją apie Evaldą Šaulį. Karjeros rungtynėse turi būti visko. Pageidautina, kuo įspūdingiau. Pasigrožėkite. Ir čia dar viena puikiai iliustracija, ką išdarinėja starto penkito debiutantas LKL atkrintamosiuose Evaldas Šaulys. Grauno kamuolį nugarą į krepšį, dar kartą epizodo pakartojimas. Įspūdingai skraido Evaldas Šaulys, 29. Taip. Ne taip paprasta po krepšiu sustabdyti Lauryną Birutį, bet kartais pavyksta. O kartais netgi labai efektingai. Lietkabelio įžaidėjas Lorenzo Williamsas pavaišina svečią tvirtu bloku. Puikus, geriausias pasirodymas šioje serijoje. Čia Lorenzo Williamsas džiugina Panevėžyje susirinkusią publiką, aišku, išskyrus Šiaulių aistrolius, pūsdamas Lauryną Biručio metimą. O dabar Juventus sezono užuolaidas užskleidžia Krisas Kreimeris. Dėjimas, kuriam jokie papildomi komentarai nereikalingi. Dar kartą paspaudžia varžovus Rytas. Kriso Kreimerio skrydis, primenantis Utenos Juventus komandai. Karaliaus Mindaugo taurės ketvirtfinalį, tuomet Krisas Kreimeris taip pat. Svarbių rungtynių momentų buvo užfiksavęs dėjimą. Ooh, this goes to LKL Instagram.